It's Friday day. It's Friday day. Labas rytas. Dabar yra penktadienio rytas. Nors koks skirtumas, kad penktadienis, jeigu rytoj į darbą. Bet it's Friday day. Žodžiu. Varau į darbuką. Nuotaikyti gerai, nes išėjau iš ryto su šunim į lauką ir žiūriu, bele koks geras oras. Nu, ten atrodo dar yra debesiukų, bet labiau toks rūko. Nes visur labai drėgmė buvo ryte, tai įtariu, kad rasė kokia krita. Tai žiauriai fainas vaibas. Pažiūrėjau prognozę. Gal truputėlį dienos metu bus ten 0,1 lietaus, bet nu... Nežinau, na tai kitą už kartą galvoju, galiu jums mocą, vakar taip nepasisekė. Išlindau vėlai vakare pasivažinėti ir lietus. It's Friday day, tu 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 tu. Aš labai nemėgstu užlysti fūrom priekį. Žinau, kad jo akloja į zoną. O sakykime, jeigu tuo metu skrolina vairuotojas ir manęs nepastebi, tai gali būti auč. Sakykime, aš užgėsiu, nepajudėsiu nuo šviesoforo. Ir jau veng tokių feilų. Būt matomai. Geras sutvėrimas yra mocas. Oi, oi, oi. Per kiek aš čia nuvažiuosiu į tą darbą? Per kokias 7 minutėlės? Žiauriai keista. Kaip nežiūri veidrodėlis, aš nesuprantu. Ant tokio greičio būtų šis tas buvę. Būtų įgrūdę mane į tas maškas. Ką? Netrukau 10 minučių. Nice. Pakol kas 8 minutės, kol pasiparkuosiu, užeisiu. Bus kokia 10, bet nu gražiai čia. Čia iš darbo buvau išbėgus, kaip pardas lietaus gavau ir taip galvoju, jo, gerai mocas lyja. Penktadieniukas, oi, blin, rauna stoga, sunkiai šiandien dirbusi, nors ir laikas, tiek darbo, kad laikas bėga, bele kaip greitai, taip žiūriu, o, pirma, jau galėčiau varyti pietaut, o, jau 2, blemba, reikia varyti pietaut, nes nebus kada, ir išvariau, aišku, dar šiek tiek vėliau, bet... Va, jau vos ne pusę 3. Žiauriai vėlų man, bet kaip nors. O, penktadienis. Matosi už kartu, kad penktadienis, ne? Naugiai važiuok, Megane. Blemba, nu tu esi tikrai. Tikrai esi žiaurus vairuotojas.
galėčiau, aišku, biškį užlysti, ne? Bet gal nereikia. Tai bus greičiau visiems, ne? Kai visur jau kamštukai, o aš penktadienį išvažiuoju, bet tau tiek vėlai. Košmarį to, grįžinėjant visai biškinytę. Jau reikės grįžinėti ir lis ar nelis mocų, nes nu, kitaip tai. Nu ir kur jūs važiuojat, raudoni žmogai? Ar aš tilpsiu? Aš nelabai tilpsiu. O jau skrolina visi. Kas jums darosi? Ar taip gražu skrolint savo? Kokį tarpą palieka? Priekį visą mašiną tilptų. Užtrauktuką sugedo. Lemba kaip striukė pareidinėja visiškai per visus galus. Greitai apsisukau, turiu dar laiko. Galvoju, ar varyt kur pavalgyt pasimt, ar šiaip kur prasuk dar per pietus. Dar turiu vos ne pusę valandos. Nu, sakykime, 15 minučių turiu laisvų, 15 iki darbo, tai... Kas mane matot? Nu, ai ne, beveik jau lygo kaina benzo su dizeliu, eina savo kaip šoktelio ir dizelio kaina, euras 2,6, kad benzas kainuoja virš 2 eurų, tai čia jau įprasta daros, bet dizelis irgi, kiek čia naujų pristatė namukų. Važiuoju pasikankint šito keliuku. Nesu aš jo mėgėja. O ko, čia nevažiuojam, kaip kas trukdo važiuotiams. Kas trukdo pravažiuoti? Žvėriuką. Tokio normalaus. Upės visiškai. Man regis, anksčiau nebūdavo visai jokios atitvaros čia. Aš atvarydavau paglystį į Vilnių, su sesė piškeliu varinėdavom, tai man toks baisus tas kelias čia būdavo. Ne šalia upė teka ir čia mes kaip čia sukinėtis, čia greitis dar. Gal netgi greičia nebuvo tokia, bet turėjo būti čia miestas. Kažkaip labai baisiai atsimenu šitą keliuką. Ne,
nes gal jisai toks vingiuotas, gal aš sesės vairavimo įgūdžiais nelabai pasitikėjau. Jo, tai kad čia varydavom, tai gražus kelias, atsimenu, labai gražus kelias. Ir pavojingas, ir gražus. Kokia įkalna čia. Aš kaip vakarais man čia tekdavo paskutiniais kartais važiuot. Tai net nepastebėjau tada, kad čia tokia įkalna. Nu, ką tu darai, mikriau? Tiesiog sugalvoju apsisuk. Ne, praleist, ne. Tiesiog praleidamas ir važiuoja toliau mikris. Nissan Micra, aš mikrais juos vadinu. Geriau gal čia stoptelėt kažkur. Nu, nice, kaip čia, nice, nice, nice. Ai, visai užtvirta, čia anksčiau ištelė būdavo toj vietai. Visai užtverta. Čia galima sustot. O jau prifilmavo jau šį nesąmonų. Nu ką, jau prisifotkinau. Dabar reikės eilinį kartą pakovot prieš savo pasąmonę, prieš savo baimės važiuot šitą sankryžą bjauriają. Labai. Kai juokas ima. Nes aš tikrai jau labai bijau kai kurių sankryžų dar. O kai atsiranda per daug baimės, tada išsijungia protas. Sąnariai nebesilanksto, raumenis nebedirba. Dar kamštis, nu dar gražiau, blamba, blamba. Nu, bet man netrūksta čia nusiverst. Jo, aš tikrai straglinu čia normaliai. Visi, kas dar mokas važiuot, patarčiau čia šitą sankryžą pasilaužyt biškelį. Va, kaip nervuoja. Nu, pusė velno. Jau buvo kažkuriam vloge, kaip aš bijau šitos sankryžos. Ir va tokiu metu, kai reikia stovėto įkalniai, tai man jau tada taip, nelabai patinka. O žiūrėk, visai gerai susukau. Nusukau biškelį į šalį, pasidžiaugiau gamtą, pasidžiaugiau balą. Ir va savo. Nu, čia išvažiavus jau nieko, bet tenai sustojau, striukės nenusiemiau, iškepiau. Kiek gražių gėlyčių. Bet matomumo jos negerina, sakyčiau.
kaip įdomiai išdažė šitom ir žiedą. Pirmą kartą matau, kad kažkur tai būtų. Varysiu pro fabus. Kaip senai, blevo, čia aš pasilgau to kraštą. Senai važiavau. Pačio to vaibo. Aš atsimenu, studijų metu buvo toksai etapas, kad aš sakiau, jau koks baisus rajonas, tie fabai, ten kažkoks gamyklų rajonas, būtent prie Riomerio. O dieve mano, kaip ten baisu, aš ten negalėčiau gyventi. Baigiau studijas, pasiėmiau kambarį, išsinuomavau fabos. Koks čia fainas rajonas, koks ramus, toksai ta. Jo. Visur gerai, kur aš. Prie visko priprantama, arba galima sakyti ir taip. O, kaip furiukas, lendi? Ar nelendi, ką čia tu darai? Jo, fabai. Čia dar Jeruzalė turbūt, anoj pusėje Geležeko yra fabai. Kiek čia fotkyčių padaryta prie šito industrinio tokio pastatą. Man čia nelabai patinka, kad kelias išpažinėtas, tai gal aš nelysiu. Pakentėsiu. Dar turiu biškelį laiko iki darbo. Iki pietų pabaigos, tai bus galima lėkti. Vis tiek tarp juostų pralendu visur, tai... Nu, išskyrus buvo tokius atvejus, kad nesinori lysti. Yra gilios provežos, tai kažkaip... Aš sakau, su šito mocu, tai labai viskas tvarkingai man. Su sporbačiais net pilna pėda atsisėdus prisiekiu mocą. Tai problemų čia mažiausiai kyla dėl to. Nefaina tos braunos tokios. Baisu, kad neprisieksi žemės, po to atsiremt. Nepatinka man tos grilios provežos. Čia įpuvė čia. Gyvendavau čia, vat, už ateities trijo. Labai skuba šitas, tai praleisim. Nesu jokio apsą įsijungus, tai nenoriu išsibauduoti šiaip. Ten 40 greičio atkarpa yra ir, kiek pamenu, statydavo kartais radarus. Jo, čia būdavo kasdienybė į darbelį. Nors tiek kartu gyvendavau, bet vis tiek varydavau su maškę arba su mocu. Nu, po tą vieną pusmetį varinėjau su elektriniu paspirtuku. Ta žiema, kai nebuvo sniego, tai visą žiemą su paspirtuku pravarinėjau. Gerai, žiūri buvo. Čia galima įsigudrinti tokį kelią, kur labai mažai reikia kirst. Čia pro vieduką galima pralyst, dar kažkur tai. Ir šiaip su paspirtuku elektriniu patogu, nes jį gali visur įkišt. Ne kokio dviratį, kur ten galvo, kur pastatysi, kad niekam netrukdytų. Paspirtuką, tai belia kur. Nu, kur tu važiuoji? Išsispręsk, nu.
vakariukas fainas, giedras, nesinori namo, nesinori. Bet reikia. Nervuojas, turėjau šiandien jau atvežti, atsiūst man Portlock. Nežinau, ar tik tarės, nu šitas telefono laikiklis populiariausias, geriausias, ar le. Ir brangiausias turbūt. Esu užsisakęs, turėjo šiandien būt ir nėra. Penktadienis kam jau. Pirmadienį užsakiau, tai matyt bus tik tai kitam pirmadienį. Tai savaitgalį gaila dar negalėsiu užsidėti važiuojant. Nes šiaip praneša pusėtinus orus. Šiek tiek lietaus, šiek tiek vėjo. Bet šiaip, aš manau, kad bus galima važinėti smocu. O, kai gerai, voltuką pasikrovęs. Aš irgi norėčiau pabandyti, bet neįsivaizduoju šiaip kaip veikia tas voltas. Voltų sistema. Norėčiau apjungti savo pomėgį. Ir tą pačią maisto vežiojimą, uždarbį kažkokį, nors minimalų. Būtų visai cool, ta prasme smagu, tą pačiu, kad tu ir važinėjai judi kažkur, ir tą pačiu tau nors ten kuras atsiperka. Aišku, tas važinėjimas būtų po miestą, po kiemus. Tai gal užsiknisimas atsiprašant būtų. Pabandyčiau ir numeščiau nusibodus. Arba iki kokią pirmą įvykę. Nes šiaip daugiau pavažinėjus po miestą, pamatai kaip elgės kiti vairuotojai. Kaip ir šiandien po pietų grįžinėjau, tai... Ar čia iš ryto buvo? Iš ryto turbūt, kai važiavau prie pat darbo, tai stum pradėjo mane rikiuotis Lexusas taip ir stumt, nu tai lemba. Su kuo žiūri, kur žiūri. Čia tikrai gal tualėkus kur nors dar šį vakar pasibastyti. Draugužiai. Paskutinį kartą, kai išsidūriau su šitą pervažą nuo Kernavės pro Vievį link Trakų, kad ten yra uždaryta pervaža ir reikia važiuoti per aplinkui. Tai aš tenai nugribavau. Bele kiek. Vos ne Elektrėnus reikia davažiuoti, kad pervažiuot pervažą tenai. Nu, tai prasme, kelią. Jo, kelią pervažą, dar kažką. Tai jau reikia vengti tenai važiuoti. Tai net nežinau. Jau biškeliai yra atsibodus, nemenšinė ta pusė. Reikėtų kažkur kitur bandyt. Reiks išklaus, gal kažkas kažkur juda dar. Arba eilinį kartą vienai. Prasivažiuot biškelį, kol dar netamsu, kol dar nieko oras visai. Koks dangtis. Nu, visai tai čia negražiai darai. Kiek ten daug vietos priekį, gal užlyst, bet tu esi tik žalia, tai tiek ta. Kažkas parašė.
Kaip gražu, kaip gražu, kaip gražu, kaip gražu, kaip gražu. Ane? Labai gražu, labai gražu. Spėsiu, nespėsiu, spėsiu, turėsiu spėt, nes čia dar žalia. Nebenusiminėjau savo GoPro laikiklio. Man jisai kaip ir netrukdo, tai po to man būna toksai, kad a, nerandu kur padėtas ir panašiai, tai geriau net nenusiminėt. Kai reikia palmt su šituo remeliu užsidėti tiesiog ir tie. Nežinau, važiuoju turbūt dabar ant supačiaus. Brangios kavos nežinau ar gersiu. Gal kažką sutiksiu tenai, kas norės kažkur pavažiuot. Kai užsikišę, dėl ko čia taip. Uždaryta į uostą. Na, važiuok. Dėl to visi važiuoja šitą juostą. Vėlinis kartas, kai aš nemėgstu važiuoti tiek daug žiedų. Labai gražiai prisivažiavau. Nu, reikiuosios? Kaks? Statybos, statybos, netgi juos tau uždarė, tai jaučiu, kokie čia kamštukai turėtų darytis. Darbo laiko. Slaupiko metu, ne darbo metu. O kaip kokia puškorių atodanga visai nais turėtų tenai atrodyti? Gal reikia tenai nuvaryti? Jo, gal čia visai gera idėja šmikštelėje. Aš taip manau. Neatsimenu, kokia ten aikštelė. Tikiuosi, kad ne visiškas žvyras. Bet po truputėlį aš jau pratinuos ant to žvyro. Bet čia buvomgi papuolę ir ant daugiau šiek tiek žvyro. Tai, nu... Kai pradėti visai plaukio, tai aišku, stresas balia koks, nu, bet po truputėlį, jau žinau, kad stabdyti galu. Ir po truputėlį praktikuojantis gal galėsiu įvaldyti tą žvyrą. Bet kur variam su kitu NC, tai tenai padangos tokios grubesnės uždėtos, tai... Panikė varo be problemų, be jokių skrupulų per tos žvyrus visus. O aš ten drebu. Tai žodžiu, keistai atrodo. Reikia nepravažiuot, neįsivaizduoju dabar, kurioje vietoje tiksliai yra. Nesupačiu šitas Pučkorių atodangą. Pasimsiu kavytės ir pavakarosiu. Taip, čia atrodo, o, kaip čia padaryta, fainai įvažiavimo juostą, ką tu, kaip sutvarkyta. Anksčiau čia toks bardakėlis būdavo. Kur čia man geriau nuvarus, pasiparkavus. Aš nenoriu lipti nuo to asfalto. Teks turbūt, teks. Kol kas. O ką, čia negalėjo juos tas padaryti?
Tenai lėtėjimo juostą padariau, čia už kartą tvarai užlyst. Nu ką, jau su stikliuku taip tamsokai. Bet aš manau, kad dar reikia kažkur prasivažiuot. Čia kažkur turėtų būti apsisukimas. Nu, kaip sutvarkyta visur, tie apsisukimai, viską. Už korio atodangoj nebuvau buvus, nežinau. Senai. Čia kažkada pravažiavom, bet taip labai netrybų dėmesio. O kad dabar taip sutvarkyta visur, tie lėtėjimo juosas, apsisukimai visur, super. Nu jau sakyčiau visoką kažkaip, ar čia kokia rasa krenta. Kažkokia drėgmė atrodo. Kokiam ausim pravarėm. Rūkelis kyla. Dėl to ir ta drėgmė turbūt tokia. Va, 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 va. Turėtų būt trakos gražu, ne? Jeigu aš spėsiu iki to raudono dangaus, nu, bet kiek man ten? Jeigu dabar 10, koks pusvalandukas geras ir turėčiau būti vietoj. O, bet kokie debesis ten gražus. Nice. Oi, kaip blūdinu, negaliu. Negana to, kad vos nenusiverčiau. Dar užkišinėjau kažkam, nu žodžiu. Iš tos mandrystės nesąmonės darau. Ir kur tu lėki, ir kur tu lėki, ir kur tu nulėksi. Reikia į stiklą. Žiūri tams. Kai tų ženklų pridėliotų. Koks gražus tarpelis, kaip nepravažiuot. Kad kokią radarą. Kaip tamsu. Tunelį. A, kaip kažkas kaukia. Parkaukia mociukai. Lėkit pro šalį. Nu, gražu, gražu. Centriuką. Nice. Neapsisprendžiu, pro kur važiuot, bet jaučiu, kad pro Rykantus. Kažkaip tingisi man važiuot tenai. Čia nebus tokia nežymėta. Jo,
Gal gražiai pavažiuokim, čia biškelį tiek beliko. O, koks tai narsas. Neturiu balsą, nežinau, šiandien nieko trokio. Tokio atrodo, daug nekalbėjau, bet kaip nėra balsą, tai košmaras. Benzas, euras 10. Beveik, galim sakyti, euras 11. Eikit savo. Nejuokaukitis taip. Kai televizijos bokštas gražiai atrodo. Nice, nice. Nežinau, nesimato turbūt. Matos, nesimato. Ką daryt, kad tokiais vakarais nesinori miegot. Atrodo, galėtum varyt. Kol gaila benzai pasidarytų. Kaip visi sugalvoja pasitraukt? Kas čia dabar nutiko? Gal koks radaras priekyje ar kas čia? Grįžinėjant jaučiu pusvėsoką jau, bet kaip nors išgyvensiu gal. Čia klebukas. Jisai gražiai važiuoja. Šiaip tai jo, fūrom negalima tą juostą varyt. Jau senai buvo laikas persirikėt. Man rodos ir šitą juostą dar negalima, jau visai reikia mestis į pačią šoninę. Tiksliau, pirmąją juostą. Ups. Iki 10 dirba tik šitas, šitas Lidlas. Taigi jis jau nebedirba. Tu taip mane spaudi, nesugalvosi lenk. O, sugalvojo, kad vis dėlto nelekia. Nu, visai dar gražus dangus, va čia aišku aukštai dalė. O jau dabar šaus pro šalį. O, šaus pro šalį. Nors dar fotikas, dar palauks biškį. Nu, fotikas praėjo, kur tavo greitis. Vakar taip norėjau iki trakų, bet pradėjau lyti ir nenorėjau iki trakų. Šiandien užsimaniau irgi iki trakų, bet biškelį tingėjus, pirmą noriu, atsikėjau, išrovių kavytės ant puškorių ir dabar jau galima ir trakus nuvažiuot. Nežinau, ką ten veiksiu, bet nuvažiuosiu trakus. Lemba, kaip dizelio kaina kyla irgi, eina savo. Netgi šitoj pigioj MC jau euros 9,8 dizelis. Benzas 2,05 €, bet tai ir dizelis tai brangu, tai žiauru. Reikėtų, aišku, taip pat sugalvojus iki trakų nelakstyt, pataupyt biškelį, bet niekur nedingsim, uždirbsim tos pinigus. O, kaip prasidėjo, tai reikia taip važiuot. Žiauriai taškas. O, siaubė. Kol nuvažiuosiu iki trakų, nebematysiu per stikliuką nieko. Ne dėl to, kad jisai tamsus, bet dėl to, kad jau dabar apkibęs taip, kad lemba. Greitį biškelį pasiemiu ir viskas. Aišku, tamsuma, važiuoju, šviečiu. Tai visi odai čia ir lekia. Ir tuoj suksiu, aš link rykantų. Rykantų. O, blin. Koks vėjukas. Nu, įdomu, ar čia nereikės tot keisti stikliuką. Per miškus čia gali būti itin tamsu. Žemos vietos miškingos. Traukinukas! Jo, tamsu, kad lamba. Labai dar neakint iš priekį važiuojančių, tai čia dažnai daug kas apsižergęs juostą per varą, tai reikia atsargiau biškelį. Policija? Ne, būdinėja. Tavo priekaba tempiasi, atrodo, kad viršui kažkas yra. Nors dabartinėse jau nebesimato nieko, tai čia
Man kažkaip drąsiau yra važiuoti vienai negu su kažkuo. Ir užniaukia mano stikliuką. Nieko nematau. O, dar pasirodo nėra taip tamsu. Spaudžiam. Jau prilipo prie šipnos. Čia tipo gyvenvietė, tai nieko nereiškia, lekiat. Gulintis irgi nieko nereiškia. Žiūrėkit, ir spėjau per lygiai pusvalandį su trakus. Geras. O, kaip šia gražiai pilis atrodo. Dar neapšviesta. Dar šviesu. Geras, atsidarė stiklą visai kitas gyvenimas. Nice. Kaip gražu čia. Galėtų kokią nors aikštelę padaryti arčiau prieinamą. Privažiuojama. Jeigu nėra policijos, galiu apsukti aplink centriuką ratelį ir čia užšokti. Fotkeliai. Gal būda neateis po to. Oi, kaip kažkas kvepia, kažkas žydė. Kokios alyvos. Žiūri, kažkas kvepia skaniai. Aš ir valgyti norėčiau, bet neįsivaizduoju, kur galima skaniai pavalgyti apart kibinų. O kibinų nenoriu. Kaip čia gražu. Gal reik sustot. Čia negražu taip stot, bet aš greitai. Žiauriai gražu. Dar vieną fotkį. Nice. Mocu. Visur sau leidžiu sustot. Gerai, autobusam tik tenai, o gal man ir tenai, ne? Eik tu savo, kaip gražu. Eina savo. Noriu ir aš čia. Taip, taip gražiai. Teko atsidaryti stiklą, nes nieko nematau.
Bet kol visai šikna neatsiranda, tol nesugalvoju pasikeisti to stiklą. Ką, 11. Trakos užtrukau pusvalanduką. Ir vėl aš jų neriu į Vilnių. Tai ką, aš būsiu dabar... Pervertinau savo galimybės. Turėčiau būti Vilniui apie 11:30. Nemanau, kad dar kažkas kažkur vadalosis tokiu metu. Neužsisegu šalmo. Normaliai. Bet pajaučiau, kad kažkaip įdomiai laisvai šalmas ant galvos laikos. Jau po to vieno pasivažinėjimo neužsisegus, tai visados stengas pasitikrint. Ir dabar opla žiūriu neužsaktas. Oi. Reikėtų šitą apsilengti, bet kad jisai važiuoja nei šiaip, ne taip. Kodėl jam šviečia čia prieš rūkinės? Bet ne, prieš rūkinės būtų viena šviestų. O čia visi stopai šviečia. Rankinį užtraukęs važiuoja, ar ką? Lemba. Šūdas. Gal neapsisuks, nesivys manęs. Policija. Ne, jaučiu baudą atsiųstų ir tiek. Nes aš nesu ne vienos baudos gavus dar už nieką. O dabar užlėksiu ant greičio. Eik tu savo. Ir taip kvailai prasilenkiant. Ne, bet nebuvo taip stipriai viršėjamas tas greitis, kad mane čia vytus, manau. Aš taip nors manau. Nes šiandien pykstu biškeliant Lexusu, tai pamatau man jau... Biški per daug nesąmonių daro Lexuso vairuotojai pasiturinti metu. Netgi sakyčiau daugiau negu BMW. BMW, aš papuolu ant tokių turbūt. Jeigu Lexusą vairuoja, tai jau pizda pasaulio bandos. Sorry visų, kas turi Lexusą, gal vis normalus, bet aš ant tokių papuoliau. Bet jau miegas ima, tai ne kažką. Ir aš čia žiūriu, greičiau parvarysiu į Vilnių, negu nuvariau į Trakus. Nes po 11:09 tik, reiškias, per 9 minutės atvariau iki čia, nuo Trakų. Nu, ar tu važiuoji, ar tu nevažiuoji. Čia klevukas stabdys tuoj labai. Jeigu varyt ant Subačiaus iš tos pusės, tai neturiu žalio supratimo, kaip nuvaryt. Reikės jungt mapsą. Bazę. Beizą? Nes tikrai nenutokiu, kur, kaip važiuot. Važiuot kažkur link Ikėjos į tą pusę ir tenai nusukinėt. Įtariu, bet nors reikia link stoties ir tenai tuo keliuku kažkur, bet ne, pasiklyšiu. Be šansų. Kaip ir sakiau, reikia stot, pasižiūrėt, kaip kas reikaliukai. Tada bus galima kažkur toliau judėti. Neišėjo greičiau šitam prodegalinę varant. Įsivaizduoju, ar man čia pavyks nežiūrinti mapsą nuvažiuoti tą Subačių. Maybe yes, maybe not. Rytoj man į darbą, o aš ką darau, dabar yra greit 11:30, aš dar varau kažkur ir dar sakysiu per nam, kad ne, mes nevarom dar namo, ką jūs čia dabar svaigstat, ne, baikit. Žiūrėsim, kaip man čia seks, jeigu ką sakiau, nusukus į Liepkalnį. Liepkalnio gatvę reikės stot kažkur įsidėti telefoną. Lemba, kaip durnai, kad negavau dar laikiklio.
būčiau galėjus jau ramiai mapsais jungus varinėti. Visą žinelės laikų gauti ir panašiai, o dabar tai lievai. Migalina kažkas. Lama, kaip miega su mano. Greitų kelekia. Kažkam nepasitekė labai. Reikia užsisvajojus kur nors neįkrist, neįlyst. Priekyje kliūtis. Čia mačiau sustojus maškė, kažkur turi būt. Jau informuoja apie kliūtį mane. Nu, čia fūrus kep. Sustojusiu. Keičia ratai, vargšai. Už kilometro išvažiuokite dešinį. Jo, čia kažkaip pravažiavau sekėjos posūkį, reikia laikytis jau labiau dešinės, nes tenai labai iš anksto tos tunelis leidžiasi. Siaubas, atsoro miega. Už 400 metrų išvažiuokite dešinį. Man žiauriai reikėtų dar kavutės. Turbūt aš pakeliui nelabai kur gausiu jos, ne? Išvažiuokite dešinį. Gerai, kad pasakė man. Na, tai šakės būčiau praliekus tiesiai. Gerai, šitos stiklas nors nerosuoja, tai fainai. Ten lokas yra, nes čia originalus stikliukas, bet jau toks nubrūžintas. Diena būtų gėda netgi dėtis jį, nes taip baisiai atrodo. Naktį tai matomumas per jį prastokas, bet geriau negu visai per tamsintą. Čia kur lėktuvas? Aik tu savo, koks garsas didelis ir ten lėktuviukas. Nice. Aik tu savo. Aš galvoju, mocas koks perūžė. O ten lėktuvas kyla, tai perėjo garsas per visur. Blemba, atsimenu, čia esu važiavus, kai buvo didelė liūtis ir čia visas kelias... Sukite dešinien. Visas kelias teka, vanduo, nieko nesimato absoliučiai, nors ir šiaip čia tos juostos labai nutrintos. Bet tada tai visiškai tokia panika buvo, nes nemoku važiuoti normaliai per tokią lietų didelį. Ten tiesiog kaip per upę važiuoti reikėjo, nes visur vanduo. Tai žiauru, stabdai, neša, šikna, slysta, prasisuka ratas, atsimenu, tai buvo košmariškai, galvoju, jeigu aš nenusivertus, gyva, sveika, grįšiu, tai čia bus vau. Okei, dabar kaip ir įsivaizduoju, kur važiuoju, bet kur nusukt, vis tiek be mapso nelabai žinočiau. Už 800 metrų dešinėn. Kur tai randasi? Išvažiuokite dešinėn. Ir tada sukite dešinėn. Okei, dabar žinosiu. Už 200 metrų žinosiu, kaip reikia sukite dešinėn. Sukite dešinėn. Gyveni ir mokais. Važiuoji ir mokais. Panašu, kad nieko nėra jau.